Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveikas. Sveiki visi, kas žiūrit mumis. Sveiki. Ačiū visiems, kas mumis remet. Mes už jūsų pinigus daromės geresni, geresni ir objektyvesni. Tol, kol vieną gražią dieną sproksim iš objektyvumo ir aptaškysim savo žarnom visus, kurie netiki tuo, ką mes sakom. O kodėl žarnom? Atėl, kad kai žmogus sproksta, tai žarnos taškose. Kad žarnų mažiau už visus kitus organus. Mes nukrypom. Temas matote ir pirmoji tema, kaip kandidatai į prezidentus turėtų santykiauti su kariuomenė ir jos vadovybė. Turėjom čia bazą. Nausėdas sustiko kariuomenės vadu. Ne tai, kad... Žinai, kas mane ir prajuokino, ir užpykino. Nausėdas kariuomenės vadu susitiko kažkur prieš pusantro mėnesio. Vasario berus 18 dieną. Niekam neužkliuvo. Tai arba kiti kandidatai tai arba dėmesio neatkreipė, kas šiaip jau būtų labai keista, nes Nausėda viešai paskelbė apie tai savo Facebook'e, arba jie manė, kad čia nieko ypatingo tokio. Nu, pamanyk, susitiko kandidatai su kariuomenės vadu, mes nesusitikom, nu ir nereikia. O paskui prasideda jau debatai, Nausėdos paklausė, čia per Delfį, jeigu neklystų buvo, Nausėdos paklausė, ką tu kviesi savo patarėjus, jisai vardinė, sako, nu, vat kvieščiau, ne tik atkviesiu, bet kvieščiau, Žuką, kuris baigė savo kadenciją jau šiais metais, ir dar tą Kojalą įvardino iš studijos centro. Lina Kojalą. Na, buvo paneigę, tai čia jau tada iš karto bazas ir kilo. Kaip čia dabar gali būti, Nausėda sako, jisai pasikviestų pas savį patarėjus kariuomenės vadą. Na, pirmas dalykas, žmogų paklausė, žmogus atsako, galbūt jam reikėjo nutilėti. Galbūt. Nausėdai, ne? Jo. Bet kita vertus, žiūrėk, Žukas... Liepos mėnesį baigė savo kadenciją. Viskas, jisai palieka kariuomenę. Čia tai, ką mažai, kas mažai žino. Taip, tai yra, jisai pergyvens savo postę prezidentę dabartinę, kur yra jo vyriausioji vadė, dvi mėnesiais viso labo. Ir po to jisai laisvas. Taip, kad iš principo Nausėda nepasakė absoliučiai nieko blogo. Aš manau, čia buvo kitas dalykas. Staiga, kiti du pagrindiniai kandidatai suvokė, kad Nausėda įgyjo privalumą, aiškiai vardydamas kelis galimus kandidatus į savo patarėjus ir tame tarpe tokia tikrai ryškia teigiamai vertinama asmenybė, kaip kariuomenės vado Žuką. Na ir čia prasidėjo. Konservatoriai suriko, kad negalima, šitas Bakas Skvernelio tas įgaliotosis asmo suriko, kad negalima, dar prikabino, kad asėtis pas Žuką nuėjo Nausėda tarpininkaujant Valdui Sutkui. O Valdas Sutkus šalia to, kad jisai kada jisai buvo senas savanoris, nors labai senų laikų, tai aš jį žinau, kas jo nežino. Jisai pakankam ryškia figūra Vilniuje. O dabar jisai vadovavo kažkokiai versto asisiuotai struktūrai, kuri beje prieš porą mėnesių Skvernelio kažkokiai apdovanojimai viešai įteikė. Bet ne čia pasirodo, jeigu jis nueina Nausėda su Valdu Sutkum kartu, pas kuriuo nesvada, tai čia jau matyt, kažkokia tai, kaip ten Bakas įtarimų privarė, nešvarūs ryšiai, slapti sandoriai, dar kažkas. Blemba, bet tai tokia durnystė, žinai, tuščioje vietoje. Kas apie tai yra blogo nueit pas kuriuo tai, pirmas dalykas, tai čia blogo yra nenueiti. Mes supraskim, tokį paprastą dalyką, mes renkame tik tai prezidentą po poros mėnesių. Mes renkam vyriausiai ginkluotųjų pajėgų vadą. Ir tas naujai išrinktasis prezidentas ir prezidentė, praėjus viso labų dviem mėnesiam nuo savo inauguracijos, turės pateikti naujo kariuomenės vado kandidatūrą. Vietoj Žuko. Tai dabar spėk iš trijų kartų. Nausėda jau nuėjo, pasikalbėjo, šitą jau žino. Kiti, jie bent jau įsivaizduoja, pavyzdžiui, pavardės generolų. Kurias... Gal Šimonytė žino visus labai gerai, iki vieno. Na, aš kažkaip nesu pastebėjęs nei pas vieną tokių žinių. Taip. Ir šiaip jau, iš tikrųjų, ir Šimonytei, ir Skvernelį, nors jisai dėl tarnybos, jisai kažkiek santykiavo su kariuomenė, bet vis tiek, nu, netokiam lygiai, kaip nueiti pas kariuomenės vadą, arba iš vis, pavyzdžiui, nueiti pas iš karto, kad kariuomenės vadas, sausumos pajėgų vadas, gynybo štabo viršininkas, pas visus tris pagrindinius generolus pasišneikėti. Nu, tai yra tiesą sakant, tai privalomas dalykas turėtų būti. Žurnalistai turėtų klausti dabar, o kodėl jūs nenuėjot? Kodėl jūs nekalbėjot? Gerai, Ingrida, kas bus tavo kariuomenės vadas? Pavardę įvardyt gali? Rupšys? Vaikšnoras? Leika? Ingrida, kas bus? O, Ingrida, nu, sako, kad pasakys vėliau. Nes pavyzdžiui, šiai dienai tas klausimas yra gan aktyviai yra diskutuojamas kariuomeniai, nes nu visiems įdomu, kas bus būsimas vadas.
vardimos pagrindinės trys pavardės. Tai yra du nauji generolai jau Žuko paskirti, tai yra sausumos pajėgų vadas Rupšys, kuris visai neseniai gavo antrą žvaigždę į antpečius. Noriu taip, akivaizdžiai Žukas mato jį savo įpėdiniu. Antrą žvaigždę aš trupai paklausiu, kas čia brigados? Ne, tai pirma žvaigždė brigados, dvi žvaigždės generolas majoras. Okay, yeah. Paskui generolo žvaigždę gavo Vaikšnoras jaunesnysis, dabar, nes matai, yra du Vaikšnori generolai kariuomenės šiuo metu. Yra gynybo štabo viršininkas Vaikšnoras, dviejų žvaigždžių generolas ir dabar gynybo štabo operacijų viršininkas, irgi Vaikšnoras, bet su viena žvaigždė tik tai bus. Mm-hmm. Tiesiog juos taip vadina, nors jie negiminaičiai visiškai, mm-hmm. bet jau kuriminį juos vadina Vaikšnoras jaunesnysis, Vaikšnoras vyresnysis, žinai. Tai va, tai čia tie, kurie visai neseniai, kariuomenės šimtmečio proga iš Grybauskaitės gavo po generolo antpečius, tiesa, dar gavo dabartinės specialių operacijų pajėgų vadas, tačiau iš tenai paprastai nuo kariuomenės vadais netampama. Mhm. Ne tas lygmo. Kodėl? Čia specializacija siaura, ne? Labai siaura specializacija, labai mažas pavaldinių kiekis. Okay. Sakykim taip, čia tradiciškai kariuomenės vadas visose rimtuose kariuomenėse būna pėstininkas arba tankistas. Du variantai. Pas mus tankistas tikrai turėtų būti. Taigi, kad mes turim labai daug. Jo. Tai tas, kad nenukrypsta. Jo. Ir yra palygindus neseniai generolo laipsnį gavęs Leika, generolas, kuris dabar yra ištremtas į NATO štabą Brunsume. Tai iš esmės tremtis yra, jis prieš tai buvo sausumos pajėgų vadas. Ir po to, kadangi, na, reikia suprasti, kad kaip visuose kariuomenėse tarp generalitetų ir pulkininkų yra savi klanai. Lietuvoje du pagrindiniai klanai tai yra vilkai, tai yra tie, kurie iš geležinio vilko brigados. Ir yra vadinimai savanoriai arba kaspiniai, tai yra tie, kurie vienai per kitaip susiję su savanoriškai krašto apsaugos tarnybą. Mhm. Vat, ir aišku, tenai, nu... Bet logika sako, kad vilkai turėtų būti rimtesni kandidatai visame kame, nes matai, tu, yra štok, rota, reguliariai. Ne, sprendė... Kaspas irgi reguliariai. Ir kaspas jau seniai reguliariai yra. Antras dalykas, juk tai yra, ten rotacija yra. Mhm. Čia daugiau yra, supranti, kilmė, bendravimai, tai tokie, bet aš man sudėliojo tą lentelę, kurie čia maždaug vieni, kurie kiti, aš taip galvoju, kad tiesą sakant, didelio skirtumo nėra. Ir vieni ir kiti ten kažkur taip prasisukia per ten, bet matyti taip susidėlioja yra. Bet tai ir čia vėlgi ir būsimasis prezidentas ar prezidentė tokius niuansus turi išmanyti. Kažkas jie turi tokius dalykus paaiškinti. Aš iš vis sakyčiau, idealus variantas būtų, kad kandidatai prezidentus susitiktų ne tik tai su trim pagrindiniais generolais, bet ir, tarkim, su batalionų vadais, na, aišku, gavę kariuomenės vadų leidimą. Taip. Nes kas o batalionų vadai geriausiai išmano, ko reikia kariuomenė, kaip gyvena kareivis eilinis, nes būtent tie, jeigu kas ves kovos veiksmus. Nu, tai yra, žinai, aš suprantu, kad numeris vienas prezidentui buvo ir yra užsienio politika. Tam jisai renkamas, jisai. Ja. Bet jisai kartu gynybos politika yra numeris du klausimas pas prezidentą. Ir aš esu giliai įsitikinęs iš to, ką aš esu stebėjęs anksčiau visų kandidatų, kad nei vienas jų rimtai to klausimo neišmano. Vadinasi, jie bus tiesiogiai priklausomi nuo savo patarėjų gynybos politikai. O Šimonytės patarėjų norėtum tapti tu, aišku. Atsiprašau, bet aš nenorėčiau nei vieno patarėjų būti. Kodėl? Algi, žinok, ašgi mačiau iš arti, kaip yra tenai gyvenama tuose rūmuose. Ir vienuose, ir kituose. Daukanto. Ir Daukanto aikštė, ir Gedimino 11. Aš metus prabuvau, tai buvo įdomus metai, aš daug pamačiau, bet aš tikrai nebenoriu tęsti. Na gerai. Čia aš esu taip jau ir Facebook'e išgirdęs, kad maždaug, o tu tikriausiai čia putojasi, nes pats norėtum būti. Nu, nenoriu aš būti. Nu, tikrai nenoriu. Ir nebūsiu. Bet būtum prie valdžios, galėtum Ingridai Šimonytai nešti kavą, žinai. Limuzinę galėtum su jie važiuoti kur nors. Nu, važinėjausi iš tuose limuzinuose. Taip, bet ten limuzinai buvo šudini, dabar su SUV važiuotum. Eik. Su SUV važiuotum su prezidentu. Algi, kalbėkim rimtai. Bet iš tikrųjų, sakau, mūsų kandidatai tikrai per mažai kreipia šitam dalykui dėmesio. Ir tas riksmas, kad Nausėda savo apsilankimu pas kariuomenės vadą kažkaip tai politizavo kariuomenę, ar bandė įtraukti tokiu atveju generolą Žuką į politiką, yra marazmas. Kaip į politiką karį galima įtraukti tokiu atveju, jeigu Žukas, pavyzdžiui, sliptų ant bačkos ir sakytų, kariai, balsuokime už šitą vat kandidatą.
Tada tai būtų politikavimas. Bet tai to nėra ir to nebuvo ir to nebus. O atskirti dirbtinai kariškius, ypatingai aukštosius kariškius nuo politikų, na, tiesiog fiziškai neįmanoma dėl laipsnių suteikimo tvarkos. Juk nuo pulkininko ir aukščiau laipsnius eina per prezidentūrą. Tai vadinasi, jeigu kiekvienas kariškis, kuris nori tapti bent pulkininku, jau nekalbant apie generolą, turi turėti politinių ryšių. Taip pat, tarkim, Amerikoje visi puikiai supranta ir nuo pat pirmų žingsnių į karinėje tarnyboje, tarkim, jeigu nori įstoti West Point karo akademiją, kur yra generolų kalvė, nes šiaip reikia suprasti, kad Amerikoje ne vien West Point'as rengia kariškius, bet jau tie, kas pretenduoja būti generolais, be West Point'o neapsieina, kaip taisyklė. Tai tu į West Point'ą, tu netapsi kariūnų, jeigu tu neturėsi arba senatoriaus, arba kongresmenų siuntimo. Yra laidavimo, kad tu esi tinkamas, geras, doras, patriotas amerikietis. Taip, lietuviškai kalbant, tai neturėsi politinio blato, į West Point'ą neįstosi. Tik tai tiek, kad kadangi ten visi su tokiu blatu eina, tai kaip ne vieno blato nėra. Ir aš, pavyzdžiui, nematyčiau nieko blogo tame, kad, tarkim, norint įsistoti Lietuvos karo akademiją, kadangi vėlgi Lietuvoje irgi ne vien karo akademija leitenantus rengia. O kas dar? Yra jaunesnių karininkų kursai, yra tenai prie aukštųjų mokyklų padaryta, taip pat čia... Čia kaip Jekilaitis, ne? O panašiai. Medo jisgi nebaigė. Jo, panašiai, jis ten tokius nuėjo. Tai vat, tai būtų visiškai normalus dalykas, mano supratimu, jeigu, tarkim, stojantis į Lietuvos karo akademiją, gautų, pavyzdžiui, tenai Seimo nario, savo Seimo nario, nuo savo, nes visur, kur tu begyventum, tu turi savo Seimo narį taip, Seime. Taip. Arba ten, tarkim, na, aš nežinau, miesto mero gal ne, bet vainuočinai. Darkim, kad šoks tai rimtas... Iš Žemaitės gatvės, iš narkologinio, kad... Užtektų. Ne, klausyk, bet ir aš tikrųjų... Aš nesinai buvau tenai, ten nieks nesikyčiau, man reikia ginklui prasitesti. Ten tas pats langelis, ta pati bombas. Ir tas pats rezultatas, aš ne narkomanas, okei. Okay. Ne, bet iš tikrųjų, bet tai būtų visai supratamas dalykas. Kad jeigu tu pretenduoji tapti Lietuvos kariuomenės elitu, nes iš karo akademijos elitas išeina, būsimasis. Taip, be abejo. Tai tu turi, vadinasi, nuo ankstyvos jaunystės rodyti tam tikrus gabumus, gebėjimus, tam tarpę bendravimo ir galiausiai politikos supratimą. Nu, žinai, man buvo šokas, kad čia prieš kelis mėnesius buvo staiga sugalvota, kad jeigu tu esi krašto apsaugos savanoriškų pajėgų karys, tu negali balotiruotis į savivaldybės tarybą. Nu, ten dabar tada reikia atžaidė, bet iš pradžių tai visai rimtai galvoju, kad oi, mes čia depolitizuoti, nu marazmas. Tai ką mes norim padaryti? Supratimas labai greit atšaukė, labai greit sutvarkė. Taip, bet... Aišku, reikėjo triukšmelio. Tai... Čia Bužinskas, man atrodo, savivaldybinis konservatorius. Jo, jisai pirmas bazą paleido, paskui ten kiti ir šitas ir Jėzų buvęs Kauno meras, kaip jisai Kupčinskas, jis irgi savanorius. Tai irgi ten daug kas tada bazą kėlė ir teisingai kėlė. Tai mes norim, vadinasi, padaryti kariuomenį izoliuotą nuo visuomenės ir politikos. Ką politika šoks nešvarus dalykas, jo. Tai kad nebūtų perversma, matyti. Tai perversma ir padaro kariuomenė, kuri yra skirta nuo politikos. Gal. Juk, pavyzdžiui, tarkim, tu toj pačioj Čilėje, tarkim, Pinochetą paimti su jo generalitetu. Tai Čilė kaip tik kariškiai buvo labai izoliuoti nuo politikos ir visuomenės, jie buvo absoliučiai uždara kasta, dėl to jiems tai buvo lengva padaryti perversmą. Jie neturėjo jokių simpatijų nei vieniam, nei kitiem, bet jie buvo tarpusavė labai gerai suaugę kaip kariškiai, nes ten dažniausiai būdavo taip, kad leitenantai vesdavo pulkininkų dukras ir tenai, nu, ten buvo, iš esmės, kariuomenė buvo šeima. O seržantai jas tratydavo? Nu, aš jau tokių niansų nežinau. Gerai, gerai. Panašiai, tarkim, ir generolas Franko, supranti, juk Ispanijos kariškiai irgi buvo kasta. Uždara, supranti. Taip, kad čia, o tarkim, Amerikoje aš neįsivaizduoju, kad galėtų būti karinis perversmas, nes ten yra kariuomenė tiek įsiliejusi visuomenė. Kad, na, tai yra tiesiog neįsivaizduojamas dalykas. Taip, kad čia, žinai, nu, dešimtų padarytas triukšmas nelaikų nėra, bet jisai visiškai priešingai sukeltas, negu turėtų būti. Čia kalbant apie susitikimą su Žuku. Jo, tai, sakau, turėtų skandalas, turėtų būti, kodėl nenuėjo kiti kandidatai pas Žuką. Aš suprantu, kad Žukas pas negali siūlytis. Bet nu, turėt proto, jeigu tu būsi kariuomenės ginkluotųjų pajėgų vyriausiasis vadas, tu turi pažinot kariškius. Juozaiti, ar buvai pas Žuką, ar pervažiavai per bataliono vadus, ar
gali tik tai savo žmonai neleisti dirbti ir užsidirbti. Bet nu, negražai paipiečia. Ja? Jo. Aš vat kaip tik, kad Facebook'e čia mačiau kažkas tai idėjo, sako, va sako, kad nu, Jozaitis maždaug ten tą žmoną taip laiko, bet pažiūrėkit, kokią tai parodą surengų savo darbų. Mhm. Aš pasižiūrėjau, nu tai aišku, ne šedevras, bet visai. Man labiausiai patinka nuteistųjų tapybę, kur kokia nors labai išpuoselėta boba Marso kanjone sėdė. Ten tokia kaip tik išlaikytas, sakyčiau, 7-8 dešimtmečio tas lietuviškas stilius. Ai, tas rodai juodas impresionizmas. Ne. Truputėlį impresionizmo, bet tokio, nu, sakoma, tu gali suprasti, kas ten nupiešta. Bakūžė, karvė ir žolė. Laivai, medžiai. Čia tas pats yra. Nu, taip. Lietuviškas impresionizmas, ar ekspresionizmas, koks skirtumas? Na, čia impresionizmas tikriausiai turėtų būti. Ekspresionizmas, tai jau ten kažkas, tai jau dėmesį yra. Gerai. O, tai čia, kai sakoma, šitą temą, kaip ir išam, nors apskritai dar... Tai šiandien bus daug kalbos apie kariškus dalykus ir karinius politinius teisingus. Mhm. Bet kadangi nenubėg toliai į šoną, supranti, nes, tai vat, žinot, man labai keista, algi, kodėl vat, mūsų visa žiniasklaida, kuri taip šią savaitę filmus darė apie grybų skaitę, žiūrėjo, plojo, galėjo, vat, pražiopsojo vat, šitą vat, vaizdelį. Ir čia yra mūsų antroji tema, ne? Va, čia mūsų antroji tema, jūs pamatysit viską, kaip tenai priklauso įdėsim. Ką vokietijos žiniasklaida žada dalį grybų skaitai po kadencijos pabaigos? Va.